Mes turime daugiau pranešėjų ir kitas mūsų pranešėjas mums papasakos apie tai, kaipgi dabar čia viskas atsitiko, kad gyvename pasaulyje, kur mums labai reikia visokių keistų informacijos pranešimų. Kiek mes kartų, pavyzdžiui, pašokom ant parašiuto, ant patuto atsiprašau, galbūt tik kartų pašokom iš parašiuto, ar ne? Ir mums taip papasako žmogus, kuris dirba Adform agentūroje, turi ilgą patirtį darbo Gauminoje ir dėl to plojimais pakvieskime savo pranešimą mums pristatyti Audrių Janulį. Sveiki visi, dėkui, kad susirinkote. Pabandykime, ar šitas dalykas veikia, puiku. Tai trumpai iš pradžių apie save, tai kaip ir pristatė, šiuo metu dirbu tokio įmonėje, kuri vadinasi Adform. Mes tenai gaminame programinę įrangą, kuri yra naudojama automatizuoti reklamos pirkimą ir pardavimą. Prieš tai dirbau Outfingeriuose, Gauminoj, pats kažkada kurdavau tinklapius, šiek tiek programuotavau, na ir turiu kaip fizikos išsilavinimą. Tai šiek tiek suprantu maždaug, kaip ten tiek tas hardvaras, kiek ten tas softvaras veikia. Ir paprastai savo laisvalaikį leidžiu tai žiūrėdamas failus visokius paveiksliukus internete. Tai va, tai šiandien kažkaip pagalvojau, besiruošdama šitai konferencijai, kas čia galėtų būti šitai auditorijai įdomu. Ir nežinau kaip jūs, bet bent jau aš, matydamas daug visokių TED kalbų, kitų konferencijų, matau labai daug tokio pozityvo, kaip viskas ateity bus gražu, kokios šiandien technologijos bus. Ir dėja, va, šiek tiek net ir prieš tai prezentavosi vyruką Avi, kaip mesiu šiek tiek po traukiniu, nes man tai įsijungia toksai vidinis snobas ir šiek tiek toksai kritinis mąstymas visą tai matant. Tai dažnai turbūt esat matę tokių vat utopinio ateities vaizdelių. Bičias atsikelia, užėjau, kava ruošiama, temperatūra rodo, ateina, jis ten žinias į šoną, kažkokius grafikus pasižiūri, stokinis mailas ant veido, pozityvas, super. Ir aš kažkaip taip galvoju, nu tipo, ane, nu negi taip paprastai ir bus. Tai kažkaip man toksai atėjo gyvenimo tarpas, kai galų galiai įsigysiu savo būstą, nebereikės nuomoti jį. Ir dabar turiu tokį didelį sprendimą tai padaryti. Ar aš noriu tos namus gudrius daryti, ar gal palikti visgi kokie jie yra dabar. Nors vat, vienos iš įmonių slaidas, kaip sakant, man bando parduoti tą idėją, kad aš bus saugu, turėsiu peace of mind, reiškia, mano galva bus labai rami. Bet aš kažkaip nesu visgi tikras. Ir tas mano skepticizmas prasidėjo turbūt, aš pamiršau apie šitą slaidą. Tai aš ir pabandysiu šiek tiek paaiškinti, kaip sakant, tokią tiradą paleisti, kodėl aš manau, kad viskas bus šiek tiek kitaip. Keletą parodysiu pavyzdžių ir pabandysiu galbūt panagrinėti tai, kokios priežastys yra, kad aplamai tai nutiko. Tai prasidėjo viskas nuo to, kai vėlgi išsikrausčiau iš tėvų namų ir grįžęs pamačiau, kad jie nusipirko smart teliką. Ir man vien tas žodelis smart kažkaip mane trigerina, nes galvoju, nu tai kodėl čia viskas turi būti smart. Pasižiūri, interfeisas tragiškas, kažką ten suprasti neįmanoma, batono pilna. Ir kiekvieną kartą, kai aš išgirstu smart, galvoju, nu ar tikrai čia to reikia. Tai kažkoks toks nušvitimas buvo prieš kiek laiko, kai Twitter'e radau page'ą, kuris taip ir vadinasi, Internet of Shit. Tai jisai tiesiog postina absurdiškus dalykus, kurie vat, yra prijungti prie interneto. Ir tada aš supratau, kad okay, tai aš galbūt ne vienas. Tai aš vat ir pabandysiu keletą, iš tikrųjų paėmiau, kai radau šitą page'ą, tai deskrolinau iki pat apačios. Geriausiai, kurie man patiko, išsisaugojau, tai juos čia sumečiau ir pabandysiu jums parodyti ir, kaip sakėm, pasidadevoti. Tai pradėkime, pereikime tą antrą dalyką, rentą. Tai pirmiausia, reikėtų pakalbėti apie techninius dalykus. Turbūt matėte šitą slaidą. Realybė yra tokia, kad kiekvienas programeris žino, kad visos IT sistemos pastatytos ant snarglių. Tokia realybė, kol veikia, veikia, bet tik nieko nejudink, nes kažkas nugrius ir tikrai neveiks. Ir Steve'as su savo kompanija padarė labai keletą gerų produktų, kurio, iš tikrųjų, mes dabar mąstom apie, bent jau aš, apie technologiją, kad puiku tai yra naujas standartas. Viskas, kas yra šiek tiek prašiau negu puiku, tai iš karto trigerina. Tai va, paskutiniu metu aš stipriai konfliktuoju su savo asistente, Siri. Nėra kito asmens virtualaus ar gyvo, su kuriuo aš, kaip sakant, pykčiausi mažiau.
Nu ir va toks absurdas kartais tikrai iš tikrųjų juokina ir gal net ir liūdina. Reiškia, call me an ambulance, na tai sako, aš tave dabar vadinsiu ambulance, okei. Saulėje džiūrinti pomidorai, sun dried tomatoes, reminder ir tampa tik tai dried tomatoes, bet sekmadienį, nes Sunday. Amazonas padarė tą voice controlled device, kuris iškviečiamas vardu Alexa. Tai jeigu per teliką kažkas rodo filmą, kur kviečia Alexa, jisai eina, kaip sakant, iš proto. Tai turint tai galvoju visus tos techninius niuansus, to bičio rytas, kur matėm video, turbūt aš įsivaizduoju, iš tikrųjų atrodytų maždaug kažkaip taip. Pirmiausia, tai jis pabunda visiškai šaltame kambaryje, nes jo smart conditionas nepagauna Wi-Fi signalo per jo storas sienas. Pasižiūri laikrodį, oi, bet jis nukrešino, neaišku, kiek čia valandų ar pramiegojo ar ne. Na, jis, kai jį jau perkrauna, tai tik pamato, kad blemba antivirusas surado vieną critical threat jo laikrodyje. Nu, jis jau kaip ir norėtų eiti, bet ta interaktyvi jo smart spina kaip tik vat update siunčia, tai reiks biškį kelias minutės palaukti, kol galės išeiti. Sėda į mašiną, update'ai aišku, važiuoja gatve, tai nu, billboardai maždaug taip atrodo. Ir jeigu jis išvyksta keliom dienom pailsėti kažkur toliau, jisai gauna pranešimą, kad sorry, tavo automatinis katės pašerėjas turi problemų su trečios šalies serveriais. Tai, nu, sorry, kaip tavo katinas gali būti miręs, užtikrink, kad jį rankiniu būdu pašersi. Nu, tai taip, šioks toks liudesys biškį atima. Kita problema tada yra tas vadinamas basket of remotes. Galbūt tekia yra matyti, kaip pas žmonės tiesiog prie stalo yra toks krepšiukas, kur sudeda visą krūvą pultų, pas kuriuos ten po 50 mygtukų ir niekas net nežino, kuris ką daro. Lygiai tas pats darosi su visu šitu Internet of Things, nes kiekvienas appsas, kiekvienas device'as tai turi savo appsą su savo interfeisu, niekas nenori kažkokių standartų naudot, ne. Yra šiokios tokios iniciatyvos iš Apple ar Google ten padaryti HomeKit ar panašiai, bet visiems kiekvienas ten smart cap'as sugalvo savo appsą, kuris tau pušina kažkokią notifikaciją, kad dabar kyla vėjas ar kažkas panašaus. Ir kaip ir negali jų kaltinti, nes vėlgi žiūrint iš techninės tos perspektyvos, tų standartų, kai nėra, tai bandymas juos suderinti, nu kažkaip va taip atrodo, tai ten stumdyk, nestumdės, bet kažkam visiems kažkas nesueis, o ten technologijos atsinaugina ir reikia prižiūrėti. Tai va tą vaizdelį kiekvieną kartą aš matydamas, aš man tokia mintis sukasi, galvoju, okei, fuck, tai kiek čia reikia maintenance visam šitam dalykui palaikyti. Kitas dalykas tada yra chargingas. Tai iš tikrųjų tu turi viską krauti. Anksčiau grįždavau namo, meti raktus į šalį, šoki ten į kažką patogaus, that's it. Dabar grįžti ir poli viską krauti, kompą, telefą, akinius ilgainiui. Tai aš negaliu sulaukti, kada man reikės piniginę savo krauti, nors žada, kad long lasting battery, not sure how long. Tikrai laukiu momento, kai reikės savo diržą krauti, smart diržą, ir nesu girdėjęs nei vieno skeitioro, kuris sakytų, žinai, kad aš norėčiau savo skeitą šiek tiek sunkesnį padaryti, užsidėjęs trekinimo device'ą, nu ir kad dar 10 valandų jisai laikytų. Na, šitą slaidą įdėjau tiesiog biškį įdurti Apple'ui, kad nu, iš tikrųjų kažkaip paustyvo jie va, tokių prigalvojo įdomesnių sprendimų, tai taip va, atrodo jų wirelessinė pelytė, kai jinai kraunasi. Pakalbėkime apie saugumą. Turbūt teko neseniai girdėti, kaip pusė interneto buvo nulaužta būtent Internet of Things device'u. Atrodytų gan keista, ne? Bet kaip visa tai veikia, tai tiesiog buvo užvaldyta visa krūva tų Internet of Things device'u, paleistas didos ataka, tai iš esmės yra denial of service, kuomet tiesiog labai daug užklausų yra siunčiama į serverį. Jisai kaip operatorė tiesiog nebespėja kilnoti ragelio ir viskas sulėtėja, saitas iš esmės nepasiekiamas. Tai jokinga buvo tai, kad va, ten šimtai tūkstančių tų internet device'ų kiniai užgrobtų, būtent jie ir atliko tą ataką. Tai tas Mirai botneto source kodas buvo pašerintas GitHub'e. Tiesiog atsidariau pasižiūrėti ir labai paprastas dalykas. Surašyta gal 30 populiariausių slaptažodžių, su kuriais išeina iš gamyklos visokie smart device'ai, kaip admin. Ir na, kiniečių ar tenai kažkokių, nebūtinai kiniečių, gal ir kitų mažiau žinomų įmonių gamintojai, kaip sakė, device'o gamintojai nepasirūpina tokiu saugumu, kad reikėtų tos gal pasvardus randomizuoti ar kažką panašaus. Jie tiesiog juos paleidžia, tai va čia tai yra sąrašas tų konkrečiai device'o, ne patys garsiausi, nu, bet yra va, tai ir Samsung IP kamerai ir panašiai.
Tai žodžiu, kaip pavyzdys, ką aš noriu pasakyti, kad ne visos įmonės turi dedikavę pakankamai resursų ir protingų žmonių, kad apie tai pagalvoti, jie galvoja, ai, nu baika, čia nieko gal baisaus. Tai va, paleido tuos produktus į rinką, kažkoks piktavalis parašė tokį skriptą, tas skriptas ėjo, surinko visus devaisus, pas kuriuos pasvardai nepakeisti, nu ir ką, ir padarė iš jų botnetą ir pusė interneto neveikė. Kitas dalykas, reikia suprasti, kad kai kurie žmonės yra tiesiog pikti. Kaip pavyzdys, Johnson & Johnson padarė kažkokį smart insulino pompą, jinai turėjo pažeidžiamumą ir hakeriai galėjo tau nuotoliniu būdu suleisti per didelę dozę ir faktiškai tave nužudyti. Aišku, jie sako, kad nu, rizika maža, bet reikia tą suvokti, kad kai kurie žmonės tiesiog na, nori matyti pasaulį degantį. Atsimenu save kažkada, gal 15 metų, tada dar buvo Windows Millennium ir jie turėjo stiprų tokį bugą, kur jeigu užsikrėsdavai vieno virusu, visą tavo diską pašėrina netvorkė tiek read, tiek write teisėmis. Tai kažkaip benaršydamas radau pas save tinkle kažkokios įmonės kompiuteriuką ir tenai buvo, ta įmonė buhalterinė, aš įsivaizduoju, buvo, nes buvo katalogiuka su daugelio įmonių finansinėm ataskaitom ir panašiai. Nu, tai man 14 metų būnant smagiausias dalykas buvo tiesiog viską ištrinti. Sorry. Galbūt jie turėjo backupą, bet tada man buvo labai smagu. Aš tik neįsivaizduoju, kaip iš tikrųjų jautėsi ta buhalterė kitą dieną atėjusi, kai turėjo direktoriai įrodyti, kad nu tiesiog dingo. Pakalbėkime apie privatumą. Buvo toks atvejis, bičas irgi savo name įsirengė security kameras. Nelabai jam patiko, jisai jie surinko grąžino atgal. Po 10 ar kelių dienų gauna e-mailą, kad sako, tavo kameros veikia, žiūrėk savo streamą. Pasižiūri, sako, kad visai ne mano kiemas, pasirodo, kažkas kitas tas kameras pasiėmęs. Žodžiu, įmonė net neturėjo procesų kažkaip pasirūpinti, kad tie pasvardai būtų nuresetinti, išvalyti ir panašiai ir panašiai. Kitas dalykas aplamai apie visus tos Internet of Things. Mes kai kalbam, mes sakom, kad jie mokinsis, kad jie supras, kad jie prisitaikės prie mūsų, bet kita vertus reikia puikiai suprasti, kad jie yra lygiai tokie patys geri šnipinėjimo device'ai. Ir tas pats Google'as, kurį galbūt tokį hate-love relationship mes su juo turim, na, jo visas modelis ir yra pastatytas ant to domenų kaupimo. Tai kaip labai sudėtinga tema, nes iš esmės ir gerai, iš esmės ir blogai. Bet kaip pavyzdys, paskui vienas vėliausių jų device'o, tai šitas Amazon Google Home, iš esmės always on mikrofonas, kuris klauso, ką jūs kalbate namie, bet jeigu ką, tai turi mygtuką. Paspaudė ir jisai gali paslapti kažkokią pasakyti, jis tuo metu nesiklausys tavęs. Ir viskas ok, jeigu ok, bet yra tokie NSA Amerikoje, kurie garsėja pačiais šlikščiausiais laidais pasaulyje. Galite paguglinti, labai jokinga, vienas dizaineris netgi paėmė ir jiems redizainą padarė, pasiūlė, sakė, žino, Hebra, klausykit jūs, bet man akių negadinkit su tokiais laidais. Tai iš tikrųjų yra tie NSA, kurie visus tos duomenis kaupia ir vėlgi, sakau, sudėtinga tema, nes kartais tie sukaupti duomenys iš tikrųjų pagerina mums tą pasaulį, pagerina mūsų user experience'ą. Nu, bet reikia pasitikėti labai savo valdžią, tiesa. Jeigu į valdžią ateina tokie bičiukai kaip Turkija ir Erdoganas, arba, nu, jeigu ir tas pats Trumpas ateis Amerikoje, vėl nežino, kas su to vyks. Geras pavyzdys yra su šitu veikėju. Bičiukas parašė dainą, juokinga, gal nelabai ten morali, bet du metus tamposi po teismus bandydamas įrodyti, kad čia buvo bairis. Tai kitą kartą, kai palaikinsit kažkokį irgi ten, nežinau, video, tai nenustebkite, jeigu kartais koks nors tavo jūsų valdžiažmogai pasirodys, kad man pažeidėt kažkokius ten privatumus ar panašiai. Ir paskutinės iš šito rento kategorija, tai yra tiesiog absurdiški dalykai. Tai parankiau keletą tokių man patikusių. Tramplinas, kuris skaičiuoja, ką kartu ant jo pašokot ir gali patvytinti iš karto. Šiukšliadėžė, kuri turi Wi-Fi instrukcijas, nu, net norėdamas išmesti šiukšlę, tu turi ją prikonektinti. Nežinau, ką jie daro, turbūt pasako, kada jau jinai pilnai ir kada ją reikia išnešti. Smart šokdynė, kainuoja $90, parodo, kiek kartų peršoko per ją. Smart scarf, net neįsivaizduoja, ką daro ir kodėl tu jį norėtum turėti. Šitas žiauriai patiko smart kelnės, kurios tavo atsiunčia notificationą, jeigu tavo užtrauktukas atsisegės. Nu ir keletas tokių smagesnių, šitas, net nebeatsimenu, kaip kuveibė, rods vadinasi, interaktyvus vyno butelis su skrynu, gavo gal $6 milijonų investiciją, labai gražių kickstarterio vaizdelių prisidarė, tai šiek tiek
geriausius momentus išėmiau ir sumontavau tokį video. You know, you've got this cool bottle with the screen. I love being able to read about the story of the wine I'm drinking on the cuvée. Well, you can see who made the wine, the type of region that it comes from, food pairing. We can drink what we want and how much we want without worrying about wasting any wine. Now we're having wine more on weeknights and, you know, often trying more than one bottle. Puikiai. Karbauskis tikrai neapsidžiaugtų. Prieš tai gerdavo tik savaitgaliais, dabar, kai turi smart butelį, tai dar ir darbo dienom išgeria. Nu ir visiškas geriausias tai buvo smartres, aišku, labai toksai juokingas pavadinimas. Tai protingas čiužinys, ne? Turi irgi labai faino Kickstarterio vaizdelio. Ok, galvoju, pridėjo sensorių, tai matyti, jie ten mato, kaip aš naktį vartausi ir ten pasiūlo, kada įtmėgoti ir panašiai. Tai ne, tai iš tikro skirta šnipinėti savo antrąją pusę, ar jie jums ištikimi. O gerai, ta prasme, turi appsą, kur gali pasižiūrėti realiu metu, kokiu intensyvumu tavo antroji pusė yra neištikimas ar neištikima. Ir aš tik įsivaizduoju bičą, kuris atėjęs, paskui sako, žinai, kad tu man buvai neištikimas ir aš mačiau, kad tą dieną jūs kartu svėrėt 165 kg. Tai truko 15 minučių, kitus kartus trukdavo mažiau. Buvo 50, na čia ispaniškas appsas, tai nežinau, impacto per minutą, įsivaizduoju, kad... Jo, tai ir geriausias dalykas, kad jis dar ir išsikrauna. Tai tu turi išsimti, prijungti USB, pasikrauti ir tada gali mėgau toliau. Jo, iš tikrųjų, aš galvau, gal čia trolina, gal čia bairės, bet jie ne vieną kartą ir ne vienam straipsnį sakė, kad čia for real. Nu tai reikia tikėti, kad for real. Nu tai va, tai kaip čia taip nutinka, kad įvyksta tokie, atrodytų, absurdiški dalykai. Tai aš taip mėgstu gal viską supaprastinti ir tokius labai basic dalykus. Galima turbūt būtų tūkstančius priežasčių tam rast, bet kelis basic dalykus tokius, kaip sakant, išmasčiau. Tai vienas tai yra tas hype cycle'as. Jeigu yra tekę girdėti, yra toksai Dunningo-Kriugerio efektas, kuris lietuviškai skamba daugmaž, kuo toliau į mišką, tuo daugiau medžių. Arba tu negali įrodyti asilui, kad jis asilas, nes jis asilas. Tai iš tikrųjų atliko bičai eksperimentą ir įrodė, kad žmonės, kurie žino mažiau, yra linkę pervertinti savo galimybės. Tuo tarpu tie, kurie žino daug, jie linkę nuvertinti. Nu, jie kaip supranta, kiek daug jie nežino. Tai šitas toks grafikas labai grubiai koreliuoja su tokiu Gartner kompanijos ruošiamu Hype Cycle. Gartner tai yra amerikiečių kompanija, kuri konsultuoja įmonės visokių emerging technologies klausimais. Tai jeigu ten ateina koks nors pas tave CEO ir jau sako pas mus, tai reikia artificial intelligence'o čia, nu tai vat galima Gartnerio perklausti, ar tikrai mums jo reikia. Ir pats galiu pakelti ranką į viršų kaltas, nes prieš gerą pusmetį loginę pats stovėjau ant scenos ir sakiau, kaip artificial intelligence viską pakeis ir kaip čia viskas bus puiku, nu, bet realybė yra biški kitokia. Iš tikrųjų visos technologijos prakeliauja tokį hype cycle, kurie pasiekia visišką viršūnę kažkokių lūkesčių, bet paskui staigiai krenta į tokią prarąją. Ir tik paskui kai kurie sugeba išgyventi na, ir iš tikrųjų tapti naudojami, tai Internet of Things vat, kaip tik yra ši čia. Čia tiesa 2015 slaidas, 16 dar neradau, jis mokamas, pagailėjau kažkiek. Bet galite paguglinti, yra ir kitų įdomių, kas vyksta su reklamos technologijomis, kas vyksta su, na, iš esmės, bet kuriuom kitom. Tai ten lygiai tą patį pamatytume apie tokį ten skambų terminą kaip big data, kuris irgi jau, na, sakykime, pragyveno galbūt tą pyką ir jau po truputį leidžiasi, bet kažkada ilgainiui pasivis. Lygiai taip pat čia matom tą autonomous vehicles, driverless car, ar kaip čia net lietuviškai neįsivaizduoju, kaip pasipavadinti, na, kurios pačios save vairuoja, ne. Tai va, Tesla ten jau padarė, viskas lyg ir gražu, bet tikrai mes galim tikėtis, kai viskas kris žemyn, pamatys, kad žiemą rūkė nemato, teisiškai negalima vairuoti ir panašiai ir panašiai. Na ir tie burbuliukai dar sako, kiek čia metų užtruks iki kol kažkas įvyks. Tai va, Internet of Things, na, išrada apie 50 metų, iki kol jie pasieks jau iš tikrųjų tą momentą, kada bus galima naudoti. Tai realybė yra tokia, kad gyventi su pirmąja versija bet kokios naujos technologijos, na, yra visiškas skausmas. Ir kaip pavyzdys, tai čia yra toksai paiksliukas iš berods Lyone, reiškia, 850-aisiais
gatvių apšvietime vietoj žvakių pastatė elektrinį ir visi buvo pakraupę, nu, nes jis iš tikrųjų atrodė maždaug taip, nu, čia ne fotografija, čia piešinėlis, bet šešėliai krito tokie ir taip akino, kad visi ten buvo pakraupę ir tai normalu. Lygiai tą patį, nežinau, ar jūs matėt, bet bent jau aš mačiau, kai namuose visi sakė, kad reikia dabar jau ledus dėtis, susidėjo tos ledus ir atrodo kaip operacinė. Na, bet ilgainiui, po metų kitų, viskas ten išsilygins ir viskas bus neblogai. Dar viena priežastis, ką aš pavadinau tokį brute force creativity. Tai jeigu žino, kas yra brute force, tai yra tiesiog kaip, pavyzdžiui, bandai kažką padaryti, tai atsitiktinai bandai, iki kol pataikė. Ne? Tai vat, kūrybiškumas irgi toksai, sako, labai įdomus toks vaizdelis, nežinau, gal kas matė, everything is a remix, pakelkit ranką, jei kas matė. Ok, vienas žmogus. Pasižiūrėkite, Vimeo yra apie tai, kaip veikia kūrybiškumas, tai jie sako, kad yra trys elementai, kur tu kopijuoji, kažką transformuoji, kombainini ir tokiu būdu sukuri kažką naujo. Tai viskas tai puiku, bet aš tai dar sakyčiau, kad reikia ir ketvirto elemento, kur sukūrus tai kažkas turi būti vertingo. Turi būti kažkokia tai problema išspręsta. Tai brute forcing creativity, va, tu tiesiog sukuri kažką, sukuri smart šokdynę, bet iš tikrųjų kažkokios ten problemos nelabai turi sprendi. Ir tą patį mes, bent jau aš dirbdamas reklamos rinkoje, tikrai dažnai matau, kai mes gauname, kad kažką reikia padaryti su VR-u, kažką reikia patinai su QR kodais padaryti, kažką reikia su emoji padaryti. Šitas be žiauriai geras, nežinau, ar žinot, čia Pinskuvienės projektas, kur sakė, vidury aikštės miesto reikia QR kodą įkalt. Nežinau, kas jį ten fotografuotų, bet tebūnie. Lygiai tas pats su 360 video, nežinau, daug aš jų mačiau ir niekarto nemačiau priežasties tam. Taip, faina pasižiūrėti, bet lygiai taip pat gražiai buvo galima nusifilmuoti su 4K kamera, kur režisierius man būtų pasakęs, kur būtų galima žiūrėti. Tai iš esmės toksai kaip apibendrinimas turbūt šitos vietos, kad pirmiausia, tai reikėtų galvoti ne apie pačią technologiją, o iš tikrųjų apie kažkokią tai vertę ir problemą, kuri jinai galėtų padėti išspręsti. Tai va tas toks dar viena įžvalga, tas fokuso nepametimas. Labai dažnai mes pamirštam, kodėl mes aplamai kažką darom, kaip sakant, užsihypinam su tą technologiją. Ir man toks wake up call, tai buvo šitas saitas, nežinau, jeigu žinot, jisai vadinasi motherfucking website. Ir jisai sako, and it's fucking perfect. Nes jis yra, jisai lengvai naudojamas, jisai suprantamas, jisai veikia ant visų tavo internet explorerių tamagočių. Ir esminis punktas sako, kad jisai pasako tavo žinutė, jeigu tu aplamai ją turi. Tai labai dažnai brandai matau, kad irgi sako, turim kažką padaryti social, kažką Instagram'e, o tai ką jūs ten norit sakyti, tai nu, kažką paskui pritemsim. Lygiai tą patį dabar matau su valstybiniais puslapiais, kur reikia viską e-daryti, e-votingas, e-aplikacijos, kad jos nenaudojamos, kad instrukcijos tenai neįskaitomos, kažkaip antrailis dalykas svarbiausia reikia padaryti, kad viskas būtų technologiškai pažangu. Lygiai tas pats tie vargšeliai estai, kurie puikų PR'o išsuko, bet jeigu pasidomėtumėt, ta jų technologija yra dar prastesnė negu mūsų. Tas jų e-votingas yra išdėtas iš uns dienas, jeigu įdomu, pasigūglinkit, tikrai ten visai įdomiai galite kelias valandas prie to praleisti. Ir šitas tweetas man kažkaip taip apibendrina visą tai, kaip programuotojai evoliucionuoja, pradedant nuo to, kad pradedi kažką daryti, darai tai elegantiškiau, paprasčiau, o paskui kvestionuoja, ar aplamai tą reikėjo daryti. Tai iš tikrųjų dažnai yra, kur padarai projektą ir paskui galvo, velnės čia gal tiesiog reikėjo klipą padaryti. Nors debuginai ir ant to browserio, ir ant to browserio ir panašiai, na ir visa tai kartojosi visur. Ir tai radau tokį, vat, net Hebra sako, čia yra George Lucas problem, kai jeigu naudoji technologiją, turi naudoti jos kuo daugiau, nepriklausomai ir tau jinai padeda ar ne. Vienoje dokumentikoje tas Stanlio Kubriko asistentas paklaustas, sako, ar Kubrikas būtų naudojęs green screeną. Sako, jo, žinoma, bet tik todėl, kad jis sutaupo laiko. Jis leidžia tavo mintį padaryti, įgyveninti greičiau. Jis nebūtų naudojęs tik todėl, kad jisai fainas naujas dalykas. Tai va, tai apibendrinant tokie keletas punktelių, tai pamirškite digital mobile technology, net čia yra esmė. Galvokite apie tai, apie kūrybiškumą, apie vertę, apie iš tikrųjų kažkokią tai problemą, kurią jūs išsprendžiate ir galbūt kažkokia technologija jums padės tai padaryti geriau. Prieinamumas ir vartojimo lengvumas turėtų būti daug svarbiau negu aplamai kažkokių feature suturėjimas. Kam turėti smart device'ą, jeigu tu net negali jo naudoti visų pirma,
aplamai. Na ir jeigu galvojate irgi, ar čia jau reikia namie daryti tos smart device'us ar ne, tai aš tai taip sakyčiau, dar luktelti tokius 5 metus, viskas susivienodins, atsiras standartai ir gal galų gale mes galėsim gyventi kaip tame vaizdelė, kur matėm prieš tai. Tai tiek, ačiū. Ačiū tau. Puikus pranešimas, sakyčiau, toks kontr prieš tai buvusio mūsų pranešėjo avi. Jūsų klausimai? Klausimų miškas. Iš tikrųjų, pabaigai pasakė, ar ne, kad dar 5 metus palaukėm ir galėsim jau įsirengti tos smart namus. Tai kokį sprendimą tu pats priėmėjai? Lauksi 5 metus dėl savo namų? Jo, aš tai dar problemą turiu su visais tais valstybiniais saitais, nes išsikėliau savo tikslą neiti nei vieną kartą fiziškai į, reiškia, prie tų bubučių langelio, viską padaryti internetu. Okay. Nu tai man turbūt kokius 5 metus tai ir užtruks dar. Tai bus pats tas. Tai susitiksim po 5 metų tik tai? Turbūt. Papasakosi savo patirtį. Turbūt. Puikiai. Ačiū tau labai. Ačiū jums.